ir vėl įsijungėte mano kanalą. Ir kaip matot iš pavadinimo, šiandien noriu pakalbėti apie PPS kosmetiką. Jeigu jums įdomi tokia tema, likite kartu. Na ir nieko nelaukdama noriu pradėti. Su manimi susisiekė merginos iš stiliauskodas.lt ir pasiūlė išbandyti keletą produktų. Kai man pasiūlė išbandyti, galvojau, ką norėčiau išbandyti. Ir pasirinkau būtent lūpų dažus ir akių šešėlius, kadangi būtent apie juos buvo girdėjusi daug gana gerų atsiliepimų iš vizažisčių. Tai turiu dviejų šešėlius, iškistus lūpų dažus ir lūpų dažus su organo lėmi. Na ir pradėkime nuo to, kas yra mano veido. Tai pirmu numeriu, pirmiausia, tai yra lūpų dažai su organo aliejumi, bet galiu parodyti dar ant rankos iš arčiau. Ką aš galiu pasakyti apie šitą spalvą? Tas organo aliejus tikrai duoda drėkinimą, labai malonus jausmas ant lūpų, tikrai niekas nieko nesausina ir panašiai. Kvapo kažkokio, na gal vos pas kažkoks silpnas yra, bet tikrai nėra kažko, kad būtų nemalonus. Čia yra 40 numeriukas. Aš norėjau pati 41, tačiau jo nebuvo, todėl pridėjo šitą. Aš norėjau visgi 41 išbandyti, nes tas truputį yra rausvesnis, šitas man tokio šiek tiek rudumo turi, na, bent jau man taip atrodo. Šiaip esu labai patenkinta viskuo, na tik spalva, man truputėlį toks klaustukas. Kas patiko, bandžiau ir su pieštuku, ir be pieštuko, tai neišbėga iš kontūrų ir nesubėga į raukšlėles. Dėl laikymuose tai nėra tie dažai, kurie laikysis jums visą dieną, bet tai nėra ir tie, kurie vas pirmą, sakykime, prisilietus nusivalys. Dabar aš dažiausi ir vieną kartą valgiau su šitais dažais. Aišku, valgiau nelabai daug. Matosi štai kiek šiek tiek atsispaudžia, bet jie taip nusiema, nėra kad taip, sakykime, prisilietė, ir nusiema ir iš karto matosi, jie tarsi taip tolygiai nusivalo, tai man tas labai patinka. Ir žodžiu, tikrai užskaitau ir sakau, ypatingai patiko tas jausmas ant lūpų, kad tai yra tokios drėgnos ir pamaitintos. Buvau pirmiausia matinius iš serijos Kašmyr, jie šiuo metu yra ant mano vokų, ir tai yra būtent trys štai tokios spalvos, kas jums matosi. Pabandysiu pirmiausia parodyti, kaip atrodo be bazės ant rankos. Va štai toks vaizdelis. Va. Tos spalvos. Ir kaip atrodo su bazė, tai matosi ant mano vokų. Bet uždėsiu ir su bazė, kad matytųsi skirtumas iš tikrųjų. Ką aš galiu pasakyti apie šios šešėlius? Visada su baime bandau naujus šešėlius, nes būna tokių dalykų, kad apibyra viskas, kad pigmentacijos nulis ir panašiai. Čia labai patiko tuo, kad pigmentacija gana gera, byrėti niekas nebyrėjo. Ir, na, tikrai labai patiko dirbti su jais. Lengvai sklaidosi ir supratau, kad merginos, kurios sakė, būtent kalbėjo apie tai, kad tinka ir profesionalams, tai tikrai neklydo. Štai, čia yra padaryta su jausų bazė, galbūt truputį geriau matysis. Tikrai esu labai patenkinta šiuo ir tikrai naudosiu ir norėjau būtent kažko fioletinio, bet ne tokio fioletinio, kur būna, kad, na, fioletinio, na, alyvinių atspalvių, sakykime taip. Čia spalva yra 682, na, galima naudoti kažkurį vieną, galima naudoti visas tris ir sukurti labai įdomių makiažų. Ir Kita paletė, na, nepavadinkim to paletę, tai yra trijetukas, tai yra iš visai kitos linijos opal, ir tai yra 235 numeriukas antropės spalva. Tai yra būtent satininiai šešėliai, ir aš tai tokios trys labai gražios vasariškos spalvos, tikrai labai man jos patiko, ir būtent tokius spalvų aš nieko neturėjau savo kosmetiniai. Ir aš tai tokios tikrai labai tinkančios vasarai. Štai. Ir tas satinas toks labai labai gražiai žiūrisi ant akių, labai tolygiai pasidengia. Vėlgi ir šitie nesubėga ir aukšlės nepriklausomai nuo to, dėsit su bazė ar be bazės. Nors aš visada mėgstu su bazė, bet teko išbandyti dėl to, kad tiesiog pasidalinti ar subėga ar ne. Tai nesubėga, tai man tas labai labai nustebino.
Ir kaip sakiau, nustebino iš tikrųjų šešėliai, nes, na, nežinau kodėl, bet aš nesitikėjau gauti to, ką gavau, ir pigmentacija, ir nebyra, ir nesubėga, na, nežinau, kažkaip, na, galvoju, gerina, bet tai yra toksai dalykas, kur kiekvienam skirtingai. Pigmentacija yra gera, bet nėra tai tokia, kad buvom prisilietėti ir jau blynas, tai tikrai labai, labai patiko abu ir norėsiu išbandyti daugiau spalvų. Tik tiek, kad aš dabar šešėlių turiu labai labai daug, tokių būtent neturėjau, tai va, dabar labai, labai gerai. Ir paskutinis dalykas, tai yra štai tokie lūpų dažai, apie juos buvau kažkur kažką girdėjus ir labai norėjau išbandyti, bet ką konkrečiai girdėjus ir gero ar blogai, tikrai neprisiminiau, bet tiesiog vat, pamačiau ir galvojau, va, reikia juos išbandyti ir turėti savo nuomonę. Žodžiu, kas tai yra šitie skysti lūpų dažai, jie yra tokia pakuotė kaip blizgis ir tai yra tarpinis variantas būtent tarp blizgio ir lūpų dažų. Tai štai tokia spalva, čia yra 93 numeris. Ir galima dėti ją tiesiog aplikatorium, galima dėti lūpų teptukų, arba galima dėti būtent pirštu tiesiog taip lengvai prasklaidant. Dabar dėl subėgimo. Jeigu dėti ir labai ir nenubraukus tiesiog taip imti ir dažyti, man truputėlį išbėga iš kontūro. Jeigu nedaryti, nedėti pieštuką, uždėjus pieštuką, arba su šituo nubraukus, pirmiausia padarius kontūrą ir tada uždažant, niekas niekur neišbėga. Dėl kvapo nėra kažkoks vėlgi yra švelnus, nėra kažkoks, kad būtų erzinantis, nemalonus ar panašiai, tai tuo esu irgi patenkintas, spalvų manau irgi bandysiu kitų. Dar reiškia, kad jie yra ilgalaikiai. Kiek ilgalaikiai negaliu pasakyti, nes na, visą dieną su jais nevaikščiau, bet bandžiau ir, sakykime, man patinka, kad jie nusidėvi taip, vėlgi kaip ir anie, nusidėjo ganėtinai tolygiai, nėra taip, kad pasidaro blynas kažkur viduje. Tai, žodžiu, visai šitais produktais esu labai labai patenkinta ir manau tikrai norėsiu išbandyti dar ir, sakau, tokia maloni pažintis gavosi. Tikiuosi, jums patiko šis video ir parašykit, ką bandėt iš būtent šios firmos kosmetikos, gal kažkas patiko, gal kažkas yra vertas dėmesio, arba atvirkščiai nevertas dėmesio, tai tiesiog būtų labai labai įdomu. Ir ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų video.